Ingute, aš turiu tau klausimą. Atėjai tu į šią konsultaciją su atitinkama būsena. Dabar aš noriu, kad tu palygintum, su kokia būsena tu išeini iš šitos konsultacijos, kad būtų, nu, toks šiek tiek aiškumas, ką tu gavai per šią konsultaciją. Tai kaip pasikeitė tavo būsena, vat Na, būtent per truputį šią. šviesiau pasidarė, kad yra šviesesnė mano būsena, nes supratau, kad, nu, gal yra iš tiesų tokių naujų dalykų pasakėt, kad gal yra dar būdų, kurių aš neišbandžiau ir ką, kad O galima kažkaip pakeisti. tu galvoji iki šiol, kad tu išbandei pačius esminius būdus ir jeigu jie nieko nepakeitė, tai jau yra neįmanoma kažkas, ar ne? Panašiai tokia nuostata buvo, ko gero. Ne, gal tiesiog vat reikia atnaujinti. Tos žinios, nu, kaip ir girdėtos buvo, bet, nu, gal reikia atnaujinti. Jis reikia kitaip sudėlioti, jis reikia sudėlioti kaip pagrindą. Tavo, supranti, tu turėjai daug nuostabių žaisliukų, bet neturėjai eglutės. Ir tie žaisliukai į krepšį sudėti, pasižiūri, nu lyg tai ir gražūs, bet jie neveikia. Ar ne? Nes jie nėra struktūros, nėra pasiekmių priežasčių ryšio, nesijungia, vienas į bendrą koncepciją nesijungia. Ir tie pagrindai, jie tokie pabirę visi. Todėl Ne, reikia. mane mokė, kad jeigu aš nuosekliai darysiu ar ne, tada aš pasieksiu tą ramybę. Visa tai teisingai. Nuoseklus darymas, jau mes kalbėjom, kad ta sanitarinė higiena, jinai turi būti. Mes turim prižiūrėti savo energinį kūną, bet jeigu tu nuosekliai darysi kovodamas su tuo, kaip yra, tai Nu tu va, čia buvo pasieksi nauja tikrai. jų mintis, taip, kurią aš išgirdau, taip.